kitas nuotykis, skrandžiu, persisinčiau. Kur persisinčiau? Trečiadienį, galvoju, jau ar ketvirtadienį, kada ten ėjau persiūs korną. Galvoju, o, padarysiu persiūs korną. Gerai, įsijungi čia Xbox Game Pass, pyst, ra. Paspaudžiu download scorn. Error. Negali parsiųsti. Nu ir prasidėjo blembu. Jau man yra buvo taip su Game Pass'u kelis kartus. Per šitą kompą keturių, man atrodo, jau porą kartų yra taip buvo. Siunti nei, nu, vienu žodžiu errorus metai ir viskas. Galvau, gal su tais vėl regionais kas nors, tą kompą keipenis taliau. Keitinėjau šitus regionus į vokišką, anglišką, lietuvišką. Nieks nepadeda, googlinau čia. YouTube'inau, dariau ten trečiąjį ir ketvirtąjį, užknisau, porą valandų prasignisau, ai galvoju, penktąjį po darbo pareisiu, šviežesnė galą, bus daugiau laiko, susitvarkysiu. Parėjau vakar po darbo. Atsisėdau prie kompo, trečią gal iki... Apie plėšį dar vieną plus minus apie trečią. Aš iki devynį vakarų, atsiprašom, pisausi, blėti. Ir nieko nepadariau, tai užkniso viskas, neina, errorus metai, ten, ką aš tik nedrausko, Google'in, YouTube'inau, ten visokius, būrių, ką ten neina, ką ten neina, vėl rytinėjausi ir blemba, užkniso viskas, jodai, popsas užkniso, jodai, nafig, pernistaliau vėl komp. Nebebuvo, kad galvo, reikia žaisti skorną, kaip mes žaisim, jau norėjau sakyti, spjausio šitą Game Pass'ą, tą visą, atsiprašant už pisais mane jodai. Jau kelintą kartą įsijungi kokį Steam'ą, gyvenimą man per 20 metų kiek Steam'ą naudoja, nieks niekur nėra buvo. Padarai trauktis, įsiūstis, persiunčia, žaidi, perinstaliuoji ten kompo, failus pačekina, vėl žaidi, nereikia iš naujo įsiūst nieko. Su tais kitais, blemba, tais launcheriais, Game Pass'ais, tais visais EA Play'ais, Origin'ais ir kitais, neįgina jie visi nafik, blemba. Vienas problemas, negali jie normaliai kaip Steam'as padaryti. Tai sakau, užniusu ant tie, kad perinstaliau vėl kompų. Perinstaliau, viskas veikia puiku. Nu ir saky, ką tu nori, kas jam buvo, kokios problemos. Tai vienas, tai kitas. Aš blemba, koks kompiuterastas, su neužtenka darbė ten knysies, niekas neveikia. Tai blemba, dar čia namie parėjęs knysies. Jau vakar nervuos paskui, nepais, nebesinaudosiu gimpės, boikotosiu blemba. Bet paėjo, tai veikia. Tai va. Per dvi savaitės du kartus kompą penistaliau ir šiandien vis tiek su internetu vargstam. Nors praeitą savaitę, kai ten tos pribūrėm, interneto greitis buvo, vienas blemba. Kiek ten aplaudas? 15 aplaudas buvo. Fantastiškas buvo. Nežinau, kas ten mes buvom pribūrę, bet aš tą patį dabar dariau nepadėd. Gal paskui įsivakarojas pagerės.